Sveiki, sveiki, sveiki sugrįžę. Ojojoj, mėlieji bičiuliai. Tai jeigu dar kažkas atsimenat, kad pavasarį važiavau į Gibraltarą ir buvau prisižadėjęs, jeigu surinksiu 10 tūkstančių laikų ant video, tada skrėsiu vėl atgal į Ispaniją paragauti tuo seną pepsiaus. Tai jau vien kart turėjau skrėsti, atšauk skrydį, dabar nusipirkau naujus bilietus ir bandom skrėsti dar kart. Ir aišku, vakar, dieną prieš skrydį, vėl gaunu e-mailą, kad Ryanair's strike on. Ir tas streiks gali padaryti kliūčių mon skrydžiau. Tai žodžiu, dabar pajudėjau iš Telšių, čia kažkur jau atlėkiau iki autostradas, varau iki Vilniaus. Turėsiu nesamoningą skrydį, skrėsiu pirmą į Liverpoolį. Liverpoolį turėsiu belekuok ilgomu, persėdim 12 varats valandų. Bet jeigu nori pigiai skrėsti, gauni taikytai su tokiom taisyklėm. Tada iš Liverpoolios varysiam į Malagą. Malago, pasiemu mašiną. Su mašina varau ten apie 400 km iki Pepsiaus veitas. Labai tikiuosi, kad Pepsis bus dar veito, nes jau praėjai kokiai, 5 mėnesio nuo tos kelionis. Labai tikiuosi, kad nieks nebus išgėrę nano. A ne? Turėsiam dar vieną dieną, varysiam kažko susirasti apleistam Malago ir skrisiam numei. Labą trump kelionį, 2 naktų ar 3, nei pats nebatsimint, gal ir 3, kap nuskrisiam, sužinosiam. Golfesteriai, a nuveši iki Vilniaus? Nuvešu. Gera, saik nuveš. Naktį judau, šešėmių sekau, lapus. Atlikėjau prie Vilniaus oro uostą ir biški, gal net ir vėl aujų. Oh my god, nes. Įbūdėkingi mano. Ir mane, tai jo žodžiu, nusileidau į Liverpoolį ir dabar turės 8 valandų persėdimą. Ten išvykiems ir uždaryts nakčia, tai čia tiesiog reik vaikščioti kažkur ir laukti. Oros beveik visiškai tuštas, visum palongiu ten susėdint. Nėra kur atsigulti, išmėguoti. All we are saying is give peace a chance. Ir tiep 8 valandas dabar vaikščios. Pagaliau nusileidom į Ispaniją. Jokiai skrydžio nevėlau, viskas buvo super. Mašina jau gavau. Ir pirmą kartą man dabar toks dalyks, kad tiesiog davė raktą ir ein pats mašins pasimti. Vis laik nuvesdavo, aprodydavo, reikėdavo apžiūrėti ten visko. Dabar viskas ir sužymėt. Davė raktą, gero kelių, sakė. Dabar iškau. Sakė ir prie 22 kolons. Oi, kur čia bus ta 22? Jau po biškį grybauju. O, gold car. Tai turėsim vo tokį šitą Kia. Daina apie 30 euriukų. Pigiau grybo, nauja Kia. Dar tik 7000 km nuvažiavusi ta Kia. Visiška nauja mašina. Tai dabar, vienas iš svarbiausių dalykų mums pasisekė. Nes jau atskridau į Ispaniją, gavau mašiną, bet dabar ir dar vienas labai svarbus dalyks, kad reik nuvažiuoti ir rasti ton pepsi. Galit nebebūti iš vis jau to pastat, galite būti nugriauti, gali būti sutvarkyti, galit pepsiaus nebebūti, bet labai tikiuosi, kad rasiam.
Tai dabar iki Pepsiaus veitas ir 406 km. Tai... virš 4 valandų. Teks pasėdėti kelyje. Išvažiavau iš Malagas, išlėkiau iš miesto, iš kart sustojau biškėlį atsipūsti, nes ta kelionė su lėktuvu, tiksliau su dvies lėktuvas, buvo tokį neįtin komfortišk, neįtin patogi. Ypač, kaip reikėjai Liverpoolį 8 valandas prakimarinti, meiguoti, nierti ant kur, šalta, duris atidarytas, nu kažkaip nesamonė. Tai visą laimę, kad pasėmiau savo naują laptop ir galėjau savo sėdėti ir čiuk, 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 čiuk. Tai pagaliau, nusipirkau toik laptop, katro nebūtų gėda išsitraukti oro uostį. Tai puikus atsinaujinėms. Apple. Pasėmiau MacBook'ą. 18 valandų laiką batarkį. Oi, kap tik kelionėm. Ir šiaip apskritą pasižiūrėjau, kap skiras kainas. Lietuvo ir Ameriko MacBook. Tai galvoju, oh my god, aš tikrai nepirksiu iš Lietuvos. Ir aišku, ką patėjant kalbą apie Ameriką ir prekių užsisakinėjim iš Amerikos, mums į pagalbą atėjant Shipzy. Tai jeigu dar kažkas nežinojot, o gal dabar jau ir supratot, taip Shipzy.com yra tokia platforma, katra jums padėd daug, daug paprasčiau apsipirkti iš Amerikos elektroninių parduotuvių. Tai kaip tik dabar Shipzy dar atsinaujant savo internetinį parduotuvį, tai užsisakyti prekes ir daug patogiau. Ir ten dar galite rasti specialių pasiūlymų, katriai ir skirti tik tai JAV rinką. O mes, būdami gudrus lietuvė, galėm užsisakyti ton specialį kainą savo į Lietuvą. O tai jeigu ir jūs galvojat, pavyzdžiui, atsinaujant laptopą, arba dabar kap tik išėjai iPhone 14, ir norit užsisakyti iš Amerikos, kad būtų biškėlį pigiau, galit pasinaudoti puikį progą ir panaudoti mono nuolaidos kodą Samoška. Tai būtent su mono nuolaidos kodu netgi 2 savaitės nuo tos datos, ką pasirodys tas video, gausit nemokamą pristatymą iš Amerikos į namus. Arba į paštomat, kaip jau pasirinksit. Tai ta proga, kadangi Shipzy atsinaujana, tai vėsą spalį mėnesį, jeigu jūs pasinaudojat Shipzy paslaugom, jūs automatiškai dalyvaujat Apple konkursi, kur jūs galit laimėti Apple Watch'ą, Apple HomePod'ą, AirPod'us. Tai jeigu visiškai niek jau nesupratot, ko aš papasakojau, visas nuorodas ir nuolaidos kodus rasit video aprašymį. O dabar mes važiuojam ieškoti Pepsi kolos. Tai mes čia važiuojam. Beveik jau pos keliaus nulėkėm. Tu jau bus miest Sevilija. Ir mes Sevilijo stojusiam pavalgyti ir iškosiam ispaniškos paelijos, nes valgyti noriu jau kaip šernas. Saulį šveit belekeik, mašino rodo 32 laipsnius šilumos pagal Celsijų. Atvariau centrioką pavalgyti. Esu beskiek ištroškis, biškį čia po ton miestu užtrukau važinėtais, bet jau reikėjai. Paėja seafood. Tai čia pasiėmiau su midijom, su krevetėm ir su kalmarais. Tai va, lėkštutį paelijos kainavo 7 € pem. Bet prieš tai, kaip žiūrėjau Google, tai buvo raškia, kad pitaks kainavo. Jau čia gal 6 metas tik ir pasikeit kainas. Bet ir 7 pem visai, sakyčiau, nebuvo labai brangiai, nes prisivalgiau kaip veršieną.
Šiaip dabar važiuoju ir atrodo žiauriai gražus miestas, ta Sevilija. Gaila, kad laiką neteiktų, kad dar Sevilija galėčiau vės aplankyti, bet kažkada tikiuosi aš čia sugrįšiu. Ir pora tokių apleistų neblogų mačiau. Ir šiaip labai didelis senamiestis, gražumo, ojojojojojoj. Bet man galvoje ištirpsta žodis Pepsi Cola. Mašin pati puikia vairaujas. Tik kars nu kartą reikia tipo priliesti vairą, nes atsiai turi vis laik laikyti ranką padėjus ant vairą. Bet jeigu tingi, gali biški ir patraukti kažkuriam laiko. Apie 30 sekundžių niek tokia, na. Bet jeigu va tiem gražią ranką uždėti vis laik laiką, gali ir nevairauti. Kažkap važiuoju ir širdis po biškį skaud, nes tiep atrod, kad jau bus tas... Nes tiep atrod, kad jau bus nugriauts tas restorans. Nu kažkap tiep atrod ant širdies. 20 km liek. Liko 3 km. Reklamą vis dar matau iškeltą Coca-Cola's. Vienas ženklas jau gers. Tikiuosi, kad viskas stovės ten ženklas. Prašau. Ok, restoranas stovų. Labai gera. Restoranas veito. 99% kad ras pepsiok vidu. Bet toks bloks orėlis lauk. Lyn. Prožektoriaus jiek netur. Ten bus tomsė. Nu ne, pan mašin reikia kažkur kitur pasistatyti, kad nekrėstų čia un tokių visim. O mes eisim iškoti pepsiaus. Dar vienas įdomus dalykas apie ton mūsų Pepsi, aš net nežinau, kokį unso ten senomą ir. Gal uns net nėra labai sens. Aš net nežinau. Tai jau naisiam, išsiaiškinsiam. Viskas atrodo labai panašiai, kaip ir buvo. Stals to pačio veito. Bet aš ton pepsiaus dėž buvau čia padėjęs tada. Nu buvo čia apsilankę, kažkas padavo, žiūrėjus tikrai. Aš čia buvau dėjęs pepsiaus. Čia į tondėžį buvo įdėjus pepsiaus, bet nebėra. Bet visas kits pepsis buvo ten, virtuvė. Kad tik būtų. Nebėra. Čia kažkur buvo pilna. Nesvaik. Nesvaik.
Ir dar keli eina savo. Bet kažkas buvo atvarėm, pasiėmė labai daug buteliukų. Bet yra dar keli. Unta ten. Yes! Ką buvau išsigojantis jo. Tad, ką buvau prieit kartu, un sabiškį patraukliau atrodė man. Gera, pasiėm kelis buteliukus, nusineš ten iš veisų, pažiūrėsim. Negaliu patikėti, kad aš vėl čia tuo Ispanijo prie tų pačių pepsių. Wow. Nunešamės, čia į lauką kažkur jaučiu užragausiam. Bet ta spalva jau tokį pablokusi. Aina sau. Atvariau čia šitą į lauką šokio aikštėlį. Čia šitą kažkur ir pabaliavosiam šitą vaun scenas. Ai, šitą staliuką. Nu tai jo. Kuo puikiausia, man atrodo, šitą mums tiks. Kamštuką tai jau, ojojojojoj. Pepsi Light. Tai gera, dabar vienas iš svarbiausių klausimų. Iki kada galiu. Tai visgi radau datą, tai anei galiu iki 2005 metų. Iki 2005 metų, tai reiškia prieš 17 metų pasibaigys galiojams. Šitą aiškia matos 05.10.05. Tai reiškia 2.5 metų 10 mėnesiaus 5 dainos. Nu ko, atėjai laiksiau ragauti. Čia žiūriu vis aplinkau. Tai jo, prieš 17 metų pasibaigys. Gerą, imsiam ton labiau surūdyjus kamštelį. Kai žinai, šviesiais atsidaryt, aš galau, kad tėpštą atsidarys. Garsas vis dar ir. Girdas, ką burbuliuon. Šiaip kap netrodo gera čia aplinko. Nu davai, jeigu nebus labai bloga, gal netgi ir vės išgersu. Bet kvops žiaurė pras. Žiaurė pras kvops. So
Koks lievus! Oh my god, visiškai net nėra jokį pepsiaus koniaus. Aš nenorėjau, gerai, palabiškai paragausiu. Eina savo. Nekap, neišėn atsigerti. Eina savo, koks prasts. Dabar atsigers, biškai, ką bus, tai bus atsigers. Atrodo, kaip kažkai surūgin vėmalą. Koks lievs. Aš jaučiu, jeigu atsigerčiau dar, biškai aš jaučiu apsivemčiau. Pabandom apsivemti. Eina savo, koks prasts skonis. Koks liaus, koks gaidys, oh my god, koks šūds. Nerekomenduoju visiškai niekam, jie kas nors norėtų. Eina savo, eina savo, eina savo. Kas čia per spalvą tokį, kas čia? Tas bus atsiminimo. Koks neskanos, toks surūgis, surūgis, vėmals kažkoks. Aš tik du gurkšnius atsigėriau. Abu vertinti, važiavau dėl dviejų gurkšnių. Jaučiu bus pasišiukšlinis, ane, jeigu teikite išgers, ar reikia dar atsigerti. Eina savo, kaip nebenoriu. Teik tu, atsidarau dar vieną atsigers dar bent porų gurkšnių, kad nebūčiau be reikalo važiavęs. Bet aš tu jau apsivemsiu ir apsišėgsiu ir apsitreisiu. Nu gera, vien dėl to, kad aš atvažiavau iš Lietuvos. Aš dar biškį atsigersiu. Давай, cheers. Pabandys bent jau tris gurkšnius koks naryt. Koks žiaurus, koks žiaurus. Visiškai, visiškai niekam nerekomenduoju. Negerkit. Jeigu būn prieš 17 metų pepsis pasibaigs, negerkit. Niekai nesu prasčiau ragavis. Atsiminimau. O gal to šitą butelką irgi galės su lėktuvu parsiskraidinti? Reikia įsimesti mašiną, gal parsivešu. Aš jaučiu vėmsu.
Neišėjai išsivemti, ir reiškis... Neišėjai, Nikap, išsivemti, jaučiu, net nenoriu vemti. Jaučiu, viskas ir gera. Koks lygštus. Gailus, kad važiavau. Neskons visiškai buvo. Let's fucking go. Aš visiškai nuo širdžio ir iš širdies galiu pasakyti, kad nei mažos kruopelyci nebuvo jokios vaidybos. Eina, savo važiuoju greitai parduotuvę, aš neturiu jokių vandens, nieko. Atsigersu daug vandens. Kadangi aš dabar jau nebeturiu ko slėpti, tai įmetu to restoranų lokacijai. Kas gyventi Ispanijoje, galėsit atvažiauti. Dar ir kokį 10 buteliukų galėsit atvažiauti ir jūs paragauti. O ne. Ar aš turėjau visą išgerti? Aš negaliu. Aš visą išgerti. Gal pabandyt visą išgerti? Eina, savo negaliu aš apsinuodyt, paskiau kažkap sunu. Ne, kažkap, tipo, galėčiau bandyt visą išgerti, bet bijau, kad man bus bloga, nes aš dabar išgeriau koks 5 gurkšnius. Man taip nėra smagu. Aš vėl, kai galiu apsinuodyti ir numerti, čia paskiau nukries ir skronį išgriauš kažkoks rūkšt ir numers, aš atsigolis. Aš noriu grįžti į numus. Negersu vėl tikrai. Oi, tai žodžiu, bičiulė, Ispanijos pirmas epizodas taip ir pasibaigs su lyg pepsiaus paragavim. O aš dar Ispanijoje ryto vieną praleisiu, taip nufilmaus dar vieną epizodą, nes varysiu vieną apleisti pastat. Tai šiam kartą ateik, jeigu jau pažiūrėjau tik pačią gal, paspaus like, paspaus subscribe, parašy komentarą, o mes susitiksim už kokių 2 arba 3 dienų, jeigu nenumersiu. Iki. Na, o dabar šokiai! Neišėjai, Nikap, išsivemti, jaučiu, net nenoriu vemti, jaučiu, viskas ir gerai.